Viešpats mus te saugo nuo tuštybės, įsivaizdavimo, kad esame už kitus svarbesni, te suteikys mums šventos gėdos malonę, kuri padėtų mums gintis nuo karjerizmo pagundos, grėsinčios visiems, taip pat ir bažnyčios žmonėms. Taip kalbėjo popiežius Pranciškus antradienio rytą, aukodamas mišes Šventosios Mortos namų koplyčioje. Šios dienos evangelijoje kalbama apie mokinių ginčą, kuris yra didesnis. Iš tiesų, sakė popiežius, net ir sekant viešpačiu, neįmanoma išvengti tuštybės pagundos, neįmanoma išvengti pasaulio vilionių. Che Signore ci dia la grazia della vergogna, quella santa vergogna, quando ci troviamo in quella situazione. Viešpats te suteikė mums gėdos malonę, te sužadina mumyse šventą gėdą, kai atsidurėme tokiose situacijose. Gėda mums te padeda atsispirti pagundai. Kodėl ašgi taip galvoju? Žiūrėkime į viešpaties kryžių ir klauskime, kodėlgi aš noriu pasinaudoti viešpačiu, siekdamas kilti karjeros laiptais. Te suteikia jis mums vaikų paprastumo malonę, troškime eiti tik tarnavimo keliu. Įsivaizduokime ir paskutinį klausimą. Viešpatie, aš tau tarnavau visą gyvenimą. Visą gyvenimą stengiausi būti paskutinis. Tad kasgi dabar manęs laukia? Ir ką viešpats atsako? Tark sau pačiam. Esu nenaudingas tarnas. Te stesso servo inutile sono.